Baltijos moterų krepšinio lygos finalo ketverte dalyvaus dvi Lietuvos komandos – nugalėtojų titulą ginančios Kauno Vyčio Aistės ir Klaipėdos Lemminkainen krepšininkės. Būtent pastarųjų sėkmingą žaidimą galima pavadinti nedidelę staigmeną. Žaidimas gerėja, bet įkrentam į tam tikras duobės rungtynių eigoj, ko pasiekoja šiandieną irgi, ačiū Dievui, kad pasisekė gale. O dėl susižaidimo, tai nebuvo geriausias mūsų sezono rungtynės. Šitą komandą gali ir geriau sužaisti. Klaipėdoje vykusime viename iš dviejų pusfinalių varžovės kaltino teisėjus palaikant Uostamiesčio komandą. Tačiau Lemminkainen komandos vairininkas tokius kaltinimus atmeta. Vadovaujasi dviem posakiais. Pirmas – anglų posakis, kalbant apie futbolą, bet pritaikom visos sporto šakose. Kad anglams pasakė, sako, nu čia jūs laimėjot per teisėjavimą, anglai nesiginčiai, o pasako, pažiūrėkite išvieslinti. O antras dalykas beviltiškai yra ir beprasmiška kaltinti teisėjus, jeigu teisėjai padaro per rungtynės kiekvienas teisėjas po 3, po 4 klaidas, o komanda padaro 20 klaidų. Baltijos moterų krepšinio lygos pusfinalyje pasitraukusi vienintelė Latvijos Rygos TTT Ryga komanda tikisi, kad kovo šiame fronte duos naudos kovojant vietiniame čempionate. Tokios rungtynės turi mums suteikti motivacijos, jog iki pat sezono pabaigos išlaikytume gerą žaidimo kokybę. Norime laimėti Latvijos čempionatą, tačiau norime ne tik laimėti, tačiau ir demonstruoti gerą žaidimą. Stipriausių ketverto rungtynės vyks balandžio 8-9 dienomis Kaune, kur pirmąją dieną sutiks dvi Lietuvos ekipos Kauno Vyčio Aistės ir Klaipėdos Lemminkainen bei Sankt Peterburgo Spartak ir Minsko Horizont. Gediminas Žigelis, Vaclovas Gedvilas, Sport 1 žinios plus, Klaipėda.